Sveiki, reikalingi žmonės pirkti ir perparduoti nekilnojamo turto. Tai labai pelninga, sakyčiau, tokia veikla. Na, tačiau man reikalingi ypatingi žmonės ir kom tie žmonės turi būti ypatingi, tiesiog turi būti labai darbštus. Na ir porą pavyzdžių pateiksiu, kokie dabar žmonės pas mane dirba, kurie gaunasi labai gerai, nes jie dirba taip, kaip reikia dirbti. Ir vienas žmogus yra prieš tai dirbęs, reiškia, mėsos perdirbimo įmonėje, tiesiog sistemingai dirba, gerai dirba, daug valandų investuoja, šiai dienai 10 tūkstančių eurų yra neriba. Turi naujokę 21 metų merginą, kuri per pirmas 10 dienų jau parnešė apie 5 tūkstančius eurų. Ir irgi orientyras bus kažkur apie 20 tūkstančių apyvartą, iš kurių 10 tūkstančių atiteks jai, 10 tūkstančių atitenka įmonėje. Tai va, kodėl aš pavardinau tos du žmonės, kad būtų aišku, nesvarbu, ar jūs 21 metų, aš pats pradėjau 21 metų dirbti su nekilnojamu turtu, nesvarbu, vyras ar mergina, moteris, svarbu, kad žmonės būtų pasišventę dirbti, būtų pasišventę rimtai dirbti, ir visiškai nesvarbu patirtis, čia viena moteris buvo 6 diplomus turintis, bet atsisakiau šios kandidatūros, nes pabendraus. Akivaizdu, kad jinai didžiuojas tik tai diplomais, o darbo jinai, aišku, vengia. Tai va, reikalingi darbo žmonės, darbštų žmonės, reikalingi sąžiningi žmonės. Nu ir pagrindinis dalykas, reikės įdėti valandų. Jeigu jūs norite uždirbti po 10 tūkstančių eurų per mėnesį, reikia įdėti valandų skaičių. Aš pats gyvenu Jungtinėse Amerikos valstijose. Čia už mano nugaros matot Berklio universitetą. Ten toliau turbūt dabar apsiniaukia, bet tai yra San Francisco ir reiškiasi pervažiuom čia, nes papildomai dar, jeigu kalbant apie tolimesnę perspektyvą, tai būtų tokia galimybė dalyvauti statant pasaulinę nekilnojamo turto platformą. Tai vat, jeigu užkabino, jeigu jaučiat, kad čia jums gali būti ta karjera ir tas darbas, jeigu jums įtikėtina tai yra, jeigu jūs tikite, kad Lietuvoje, nu čia tikėti nereikia, mes supažindinsim jūs asmeniškai, prijungsim prie konferencinio pokalbio žmonės iš Kėdainių, kurie dirba ir uždirba tos pinigus. Nelabai turiu ką daugiau pridurti, tai va tokia žinutė, kad yra tokia galimybė dirbti ir Lietuvoje užsidirbti po 10 tūkstančių eurų per mėnesį, net neturint patirties su nekilnojamo turtu. Ir sakyčiau, netgi geriau yra, jeigu neturit patirties, nes ta lietuviškoji patirtis, dėja, jinai man nelabai reikalinga, nelabai kaip dėja dirba lietuvių profesionalai su nekilnojamo turtu ir aišku, man netinka. Tai, o naujus žmonės paėmęs aš galiu labai greitai išsimokyti ir darbas vyksta labai puikiai, labai sparčiai. Tai va, jeigu domina tarptautinė karjera, jeigu norit Lietuvoje užsidirbti, bet svarbiausia, reikės įdėti valandų. Reikės tikrai įdėti šitai veiklai, ne tai, kad dirbti po 14 valandų per parą ar 12 valandų per parą, bet dedikuoti šitiek laiko šitai veiklai, nes reikės daug mokytis, reikės greitai mokytis ir aišku, taip pat reikia su klientais bendrauti, reikia žiūrėti, stebėti, užsiimti analizę, pirkti turtą ir taip toliau. Tai va, jeigu esate žmogus arba žinote tokių žmonių, šiaip reikėtų, kad drąsiau merginos ir moteris reaguotų. Aš galiu pasakyti toks, nu, mūsų statistika, kažkur tai nuo 23 iki 35 metų merginom ypatingai gerai sekėsi pas mus, nes nu, turbūt gal ta veikla yra bendravimas ir tai toliau gal ir todėl pavyksta. Tai va, bet dirba pas mus Kėdainiuose dalis ir labai gerai jam einasi. Vyras, 3 vaikų tėvas, taip kad žodžiu, nėra skirstoma. Vyras, moteris ar kažką, aš tik pasakau, kam pagal mūsų statistiką labiau sekėsi. Tai tiek, lauksim naujokų, lauksim kandidatų, paskubėkit, nes mes jau judam į priekį su nedidelė komanda, tiesiog reikimų papildymų. Iki. Tiesa, prie Skype'o pridėkit visi butai. Visi butai su raudonu logotipu,
ir parašykit, kad klausėt video, norit pabendrauti. Iki malonaus.